Sveiki. Neužilgo TV3 televizijoje startuos kasmetinis projektas Išsipildymo akcija. Tai didžiausias televizijos paramos projektas Lietuvoje. Išsipildymo akcija skaičiuoja jau 17 metus ir kasmet ištiesia gerumo ranką tiems, kam paramos reikia labiausiai – sunkiai sergantiems vaikams ir jų šeimoms. Apie tai, kuo Išsipildymo akcija naudinga sergančioms šeimoms, šiandien studijoje kalbame su Kauno kliniko vaikų ligų klinikos vadovu profesoriumi Rimantu Kėvalu. Sveiki, profesoriau. Labai diena. Išsipildymo akcija tapo tarsi tokiu gerumo ženklu, kuris suvienė daugybę žmonių kiekvienais metais prieš didžiąsias šventas. Kas jums yra Išsipildymo akcija? Tai turbūt savotiškas labai gerasis Santa Klausas, kuris ateina su neįkainuojamos vertės dovanomis Lietuvos vaikams. Ir be abejo, žymiai palengvina ir mums darbą medikams, turint galvoje apie naują diagnostinės aparatūras arba apie kitus dalykus. Tai, žinokite, mes jau ir laukiam. Panašu, kad tai paliečia ir jūs asmeniškai, nes turbūt džiugina gautos tos klinikai dovanos, galimybę padėti vaikams ir pačiai ligoniniai tiesa, kai jį praturtėja, jeigu taip galima sakyti, aparatais, kurie yra gyvybiškai svarbus, teisingai? Tai be abejo, aš kaip pavyzdį galiu pasakyti, 2008 metais buvo nupirkta tuo metu labai efektyvi, pažangi yra kardioechoskopinė aparatūra, kuri iki šios dienos beveik 40 tūkstančių vaikų padėjo. Įsivaizduokit, 40 tūkstančių, kiekvienais metais tiek negimsta. Reiškia, jau visa karta užaugo padedančiai kardiologiniai aparatūrai. Vadinasi, vos vienas aparatas ir padeda tokiai apimčiai vaikų, ar ne? Taip, aš vis dėlto linkęs, kad geriau padėti kiek įmanoma daugiau vaikų. Ir kad tas, ir po šiai dienai tas aparatas tarnauja. Jisai puikiausiai tarnauja, geros kokybės ir kad ta tokia grįžtamasis ryšys jisai būtų. Ir man atrodo labai džiugina tai, kad tas aparatas tarnauja ilgai ir jisai padeda daugybėj vaikų, nors mes kartais girdime vieną istoriją, kelias istorijas, kurios labai sujaudina, bet tu pacientų taigi kiekvieną dieną begali, ar ne? Taip. O ar tas 2008 metų aparatas daugiausiai padėjo, ar gali galbūt išskirti ir kitą kažkokią, tai kitų metų pagalbą? Tai pavyzdžiui, prieš keletą metų, jeigu aš neklystu 16 ar 17 metais, buvo nupirkta urodinaminė aparatūra šlapimo sutrikimų diagnostikai ir gydymui. Mes apie šitą problemą dar medikai daugiau tik tai kalbamės garsiau, bet tai yra pakankamai rimta problema, žymiai rimtesnė negu kai kurios kitos lygos visuomenės žinomos. Ir mes įgalinam šiai dienai virš 1000 vaikų yra šiuolaikiškai diagnozuota ir pravesta gydymai, mokymaisi. Tai vadinamas tos procedūros, kada identifikavus šitą problemą, randama šiuolaikinis sprendimas. Juk jūs pagalvokite, kokia yra didžiulė problema šeimoje, mokykloje, draugų rate, kada vaikas ir nemažas, aš kalbu, vaikas jau virš 5 metų, šitą problemą identifikuojama, o dažnai tai būna ir paaugliai, nelaiko šlapimą. Tai yra tragedija, apie ją garsiai nekalbam. Ir va, kaip tik šitos akcijos metu nupirkta eilė aparatūros, kaip minėjau, diagnostikai ir gydymai, jinai padėjo virš 1000 vaikų. Ar su Išsipildymo akcija dalyvaujančiais ligoniukais bendraujate? Ar yra buvęs tas asmeninis kontaktas? Tai be abejo, taigi dauguma mūsų klinikų pacientai. Ir tai greičiausiai tie yra pacientai, kurie būna ne vieną, dvi dienas pas jūs, ar ne, o leidžia ištisus mėnesius. Taip, ir vat kosulio asistentas nupirktas lėtinėmis ligomis sergantiems vaikams. Nes medicina keičiasi, kardinaliai keičiasi, per paskutinius metus mes stacionare turime sunkius lėtinius ligonius, kuriems reikalinga daugialypė pakopinė diagnostinė aparatūra, taip pat ir gydymas, daugelio specialistų konsultacijos. Tai yra sudėtingi dalykai. Kartais kyla klausimas, atrodo, galbūt valstybė turėtų remti ligoninės, jeigu jau reikia kažko gyvybiškai svarbaus, tai ir turėtų suteikti. Ar čia tik taip atrodo tiem paprastiem žmonėm? Turėtų, bet vėlgi, kur susiduria vaikų ir saugusių interesai, vaikai visuomet lieka nuskriausti, tai yra ne mano žodžiai, tai yra garsių amerikiečių pediatrų palyginimas, net ir toje šalyje taip yra. Tačiau vaikai negali už save pakovoti. Mes, vaikų ligų gydytojai, specialistai, turime atstovauti jų teises, jų interesus. Ir
Jeigu mes paimsime aparatūrą, kuri reikalinga suaugusiems ir vaikams, tai tegul būna identiška aparatūra, bet visuomet bus pirmiausia perkama suaugusiems. Taip jau yra pasaulyje. Taigi šitos tokios akcijos ir išsipildymo akcija nepaprastai padeda. Ir tas yra daug kur vakarų pasaulyje, tiek Amerikoje ir turtingose šalyse, tiek Amerikoje, tiek Australijoje, kur man teko ir dirbti. Yra įkūrėmi fondai, renkami pinigai, netgi gatvėje prieš kalėdas. Tiesiog vaikų ligoniniai padėti, organizuojamas įvairios loterijos. Naujienų portale TV3 LT žiūrovams dažnai pateikiame įsipildymo akcijos ligoniukų istorijas. Iš tiesų, kalbinant šeimas, dažnai apima jaudulys, nerimas. Na ir atrodo, kiek daug medikai kiekvieną dieną mato, kokios jautrios tos istorijos, kokios stiprios šeimos, ar ne, yra tos, kurios susiduria su savo tragedijomis. Ar jūs prisimenat, ar galėtumėt prisiminti kažkurį įsipildymo akcijos, galbūt vaikelį, kuris, jums tikrai yra palikęs, net ne didžiausiai įspūdį, galbūt didžiausiai jaudulį? Žinau, kad aš tikrai nenorėčiau išskirti kažko, tai nes kiekviena parama, kokia jinai bebūtų, jinai labai svarbi. Ir vienam galbūt nežymus dalykai yra labai svarbus, kitiems žymiai didesni yra, taip pat yra svarbus. Taip kad daug aš ligonių atsimenu, bet negalėčiau netgi išskirti, visi vaikai yra brangus. Padedama yra ne tik aparatais, medicininė aparatūra, bet pavyzdžiui, reabilitacijomis, ar ne? Kaip svarbu vaikui, ligoniukui reabilitacija, galimybė reabilituotis net ne Lietuvoje, o kitose šalyse? Na, reabilitacija tai, kada mes po kažkokios lygos, po kažkokios chirurginės operacijos padedama grįžti į pilną vertį gyvenimą, bet labai svarbu yra ir reabilitacija, kada vaikai turi tam tikrus sutrikimus ir išmokti gyventi su jais. Tai vėlgi įvairūs labai... Tai prisitaikyti, kaip gyventi, kaip ir pagaliau pavalgyti, vaikščioti, gal kažkokie ortopediniai įtvarai ir visa kita, plus diagnostinė aparatūra. Tai tas irgi labai svarbu, nes neįsivaizduoju, mes gydymas vyksta pas ligoninėje, o po to vyksta nemažiau svarbus dalykai, kada pacientas išeina iš ligoninės. Ar visais atvejais reabilitacija geriausia yra Lietuvoje, ar dažnai medikai siunčia ir į kitas šalis, kur galbūt specializuojasi? Aš nesu labai didelis reabilitacijos žinovas, bet pagal galiojančią tvarką, jeigu mes negalime užtikrinti kažkokių paslaugų savo Lietuvoje dėl tam tikrų priežasčių, siunčiama į kitas šalis ir pacientui yra apmokama. Pacientui, ne tėvams. Kaip aš ir netgi ir gydymui, sakykime, transplantacijai tam tikrų organų, kas Lietuvoje yra nedaroma. Dažnai mes kalbiname šeimas ir sakome, kad yra stebuklas, jog išgyveno. Ar ne? Ar jūs dažnai mato tokių stebuklų, kurie išgyveno, nors net ir medikai nededa vilčių? Ar vis dėlto medikų viltis miršta paskutinė ir kiekvienu atveju yra tikima tuo pačiu geriausiu scenariju? Be abejo, kiekvienu atveju yra tikima pačiu geriausiu scenariju, nes jeigu mes žinotume ir netikėtume tą, ką daro, tai kam tada daryti? Tol, kol pacientas kvėpuoja, kol plaka jo širdis, mes absoliučiai visada tikime. Tai labai ačiū Jums už pokalbį apie įsipildymo akciją, o aš TV3 LT žiūrovus ir skaitytojus labai kviečiu prisidėti prie jau šiais metais netrukus startuosiančios įsipildymo akcijos, skaityti istorijas, padėti ligoniukams ir kartu sukurti stebuklą. Ačiū Jums, kad buvote kartu. Iki.